Čia žinių radijas. Labas, Milda. Labas ir sveiki, nuostabus lapkričio pirmadienis už lango. Jūsų biuruose, mašinuose, namuose, žinoma, yra įjungtas žinių radijas ir eteryje skamba jūsų laukiamiausia ir jūsų mėgstamiausia savaitės laida. Labas, Milda. Aš labai džiaugiuosi šiandien galėdama pristatyti savo studijos svečią, bendruomenės Aš esu vadovą, kunigą Kęstutį Dvarecką. Labas, Kęstutį. Labas, Milda. Kaip ir kur savyje rasti drąsos mylėti save? Tokia yra šiandien mūsų laidos tema. Na, o su kunigu mes šiandien kalbėsimės ne tik apie tai, kaip priimti save, bet kaip ir būtent rasti savyje drąsos mylėti save. Kaip nustoti dvigubai kentėti, neimant kentėti jau iš anksto ir kaip nepaskęsti savoje tamsoje tokiu ypač sudėtingu geopolitiniu laikotarpiu. Na ir žinoma, kuomet lapkritis lietumi ir šlapdriba talžo mūsų langus ir temsta jau nuo kokios ketvirtos valandos popiet. Kęstuti, grįžome visi po ilgųjų savaitgalių, lankėme savo giminaičių kapus, savo artimųjų kapus, bendravome su giminaičiais, bendravome su artimaisiais, su draugais. Ir vis tik prieš vėlines, prieš, aš mačiau ir tuose pačiuose socialiniuose tinkluose, pasirodo vis tokių, na, pasvarstymų, kad lapkričio pirmoji, būtent tas laikas, tas laikotarpis yra visiškai netinkamas vykti į kapines, lankyti artimųjų, kad net ir gamta visuomet parodo, kad, na, nevažiuokit, nesigrūskit, nedarykit avarijų. Ir iš tiesų mačiau kažkur prokis prabėgo, kad buvo, na, ne viena ir labai skaudė avarija. Kaip yra iš tikrųjų? Ar tai yra tinkamas metas lankyti? Aš manau, kad nėra tinkamesnio metų. Visas metas, visa dabartis tinkama prisimint tai, iš kur atėjom, prisimint tai, kas mūsų augino, kas mūsų formavo, ir aišku, priim dabartį su netekties, ilgesio realybę, ir galim daryti tikrai ir išvadas iš mums brangių žmonių gyvenimus, kad mūsų dabartis būtų kiek įmanoma gaivesnė, gyvesnė. Tai aš gal prie tų laikų nesusiečiau, gal labiau nelabai tinka, kai mes iš to darom viešų ryšių kažkokias akcijas, kas gražiau, kas daugiau, kas daugiau lenktynės kažkokias. Tai tam nei vienas metas netinkamas, ir čia dėl akių gal ir galim kažkaip labiau pasistengti, bet širdies tai nepaliečia, nepakeičia, ir nuo to mūsų gyvenimuose šviesos daugiau neatsiranda. Kažkurio metu prasidėjo tikrai, vat ką jūs ir sakot, varžybos, kas daugiau iš parduotuvių pritems tų vienkartinių ar penkias paras degančių žvakelių, ir iš tikrųjų, na, atrodė, jeigu ant tavo giminančio kapo viena žvakė, tai kažkas arba su tavim netvarkoje smarkiai, arba kažkas su juo buvo smarkiai netvarkoje. Tai nežinau, mes ir kai ir bažnyčioje kiek girdžiu, ir mes bendruomenė, tai visada kalbam apie saiką ir kad gamtai meilė, ir kad ten neturėkėtų versti iš artimųjų kapų kažkokių savartynų, atliekų, plastikų ar dar ko nors. Tai viena žvakelė yra puikiai, jeigu yra ženklas to, kad myliu, prisimenu, branginu, dėkoju už tave, už tai, kas įvyko, už tai, ką per tave patyriau, gavau ir sunkias, ir gražias pamokas. Tai tikrai ne žvakių gausa nulėmė tiek mirusiojo turbūt gerbuvį, tiek mūsų meilės mastą. Mūsų laidos viena iš temų yra, kaip nepanirti į tamsą, kai už lango tamsa, tikrąją to žodžio prasme tamsa, kai labai yra įtempta geopolitinė situacija. Ir aš norėčiau nuo artimųjų kapų dabar per jūsų 22 metais rašytą tekstą grįžti būtent į dabartį. 22 metais jūs rašėt, čia buvo apie Velykas, Velykų laikotarpį jūs rašėt, trikdančios dienos, džiaugsmo tenka ieškoti tarp slegiančių išgyvenimų, kuriuos maitina nesiliaujantis nežmoniškumu, alsuojančių žinių srautas. Kaip reta neapibrėžta ateitis, visa į ką lyg šiol rėmėmės, tapo nesvaru, klampu, net tvaru.
supurtytas vis dar intensyviai purtomas pasaulis. Kas tai? Elektrošokas mirštančiam, žadintuvas miegančiam, kur link tai veda? Į susinaikinimą ar atgimimą? Tai buvo prieš 2 metus jūsų rašytas tekstas. Šiandien situacija tikrai nepagerėjo. Atvirkščiai kartais atrodo, na, kad ji tik blogėja. Man kartais irgi atrodo, kas dar turi atsitikti. Ta prasme, tiek daug ženklų, tiek daug įvykių, tiek daug situacijų, kurios lyg ir kviestų daryti išvadas, pradėti brangint dalykus, kurie tikrai brangus ir gali daryti mus laimingus ir atnešti to šviesos į mūsų anksti temsančias namų buveinės, bet mes vis tiek kažkaip apsiprantam net ir prie stresų, kad panašu, kad čia kaip su priklausomybė, kol ten kažkokiom tragedijom nepradės alsuoti į nugarą, tol ten tų išvadų mes ir kaip visuomenė, žiūriu, nelabai skubam daryti. Bet kas man gal pasikeitė, kai tą tekstą rašiau, tai buvo prasidėję visi karai įvykiai ir tada toks kažkoks toks, kur gaut to resursų, kad neįsikraustyti iš proto pirmam. Aš kaip dabar atsiminu, sėdžiu darbe, vis gaudau tas naujienas, kas ten vyksta. Ir spaudimas pradėjo šokinėti, ir mano kolegė taip pat laidžiai nusišypsojo, sako, bet ir užbaigsi gyvenimą, tau nereikia nei frontą, tu mirsi žiūrėdama žinias iš fronto. Ir tada supratau, kad man reikia eiti į savo frontą, eiti į savo dienas, kuriuose yra visko ir žmonių sutrikusių, tokių pačių kaip aš. Ir tada kur tą santykį, kuris leistų mums nepamest vilties, kuris leistų mums praeit ir šitą etapą, kuris nėra mūsų pasirinktas, kuris nėra geras iš principo, bet per jį galim gauti visai gerų dalykų. Jeigu tame mes ieškosim santykių ir remsimės santykių. Tai kažkaip nežinau, man šiuo metu toks medalis su dviem pusėm, viena vertus aplinka nelabai kinta ir tas kelia liūdesį, galvoju, kas dar, kiek dar tragedijų turi įvykti, kad mes pradėtumėm kitaip priimti save ir aplinka, vienas kitą. Jūs turite omeny globaliai aplinka. Globaliai aplinka, kad ir Lietuvoje ten su tie visokie susipriešinimai, tas siekis, kad vis vienodi būtumėm, ta nepagarba, kad esam skirtingi ir tam yra kaip tik pliusas, o ne minusas, nereikia čia tų uniforminių katalikų, krikščionių, ar ten šiaip visi vienodai turi matyti pasaulį ir įvykius. Tai tos tokios pagarbos nebuvimas, tas santykio toks netikrumas, aš, vat ir grįžtant prie to pirmo turbūt, nu, yra to teatro. Mes visi ilgimės tikrumų ir iš tikrųjų norim būti ir apkabinti, ir paguosti, ir pralinksminti, iš tikrųjų kartais ir įsiverkt, bet daug tos tokios netikros diplomatijos, kurie mes atliekam tam tikras roles. Ir jos išvargina labai, tada ten parėjus namo jau turbūt tamsu ne tik už lango, bet ir viduj nuo to nuovargio. O kai tuo tarpu būti tikru, galbūt ir rizikinga, bet tai leidžia iš tikrųjų keistis, patirt, ir pamažėlę džiaugtis tuo, kas jau yra. Tame visame, nu, nežinau, jo valiukį nerimų, keliančių įvykių, turėt atraminius dalykus, kurie džiugina ir leidžia be panikos eiti per dieną. Žinot, aš neatsitiktinai pradėjau kalbėti apie žvakes, apie artimųjų lankymą, bet kažkaip man šiandien prieš važiuojant į laidą kilo tokia mintis ir aš kažkaip atlaidžiau, nes aš labai gana visuomet kritiškai žiūrėdavau į tą žvakių jūrą, ne? Nepaisant to, kad vėlgi toksai, na ir viduj susipriešinimas, nepaisant to, kad iš tikrųjų reginys yra magiškas ir nuostabus ir aš netgi, sakykime, aš turiu užsieniečius studentus, aš netgi jiems rekomendavau nueiti pažiūrėti, nes tą jie pamatys greičiausiai tik Lietuvoje. Ir šiandien man ryte tokia į galvą toptelėjo mintis, o gal mes tą šviesos jūrą uždegame, nes tai, ką jūs sakėt, galbūt jos trūksta mums viduje, bet tada norėčiau prisirišti prie to, vat ką tik pasakėt, kad mes ilgimės tikrumo. Galbūt mes dar nemokam tos šviesos savo viduje uždegti, dėl to vat tokiais kiekiais ir velkam ir bandom uždegti bent jau išorėje, bent jau kapuose, bent jau vieną kartą per metus. Man atrodo, nes mūsų himnė yra, kad iš praeities ten stiprybę mes galim semt. Tai kai mes žinom, ką išgyveno prieš mūsų gyvenusios kartos ir neprarado orumų, savigarbos, laisvės troškimų ir tai dovanojo mums šią dieną, kurią ne visada mokam turbūt dėkingai džiaugtis, tai tada mažėja ta panika, kad čia dabar kažkas vyksta katastrofiško ir ten jau reikia, nežinau, užsikast po pagalvėm
ar po kažkokiais ten psichoaktyviais dalykais susimes, kad nejaustų, kas, ką jauti. Tai iš praeities mes galim semtis tos stiprybės ir tikrai negali įkvėpti ir uždegti. Mes turbūt gyvenam reklamų laike, kai tikim, jog mūsų gyvenimas turi būti lengvas, labai gražus, o jeigu toks nėra, tada pradam laikyti save iki galo vykusiais ir pradedam turbūt to savo broko įsivaizduojamo tariamo gėdintis. Padarykime trumpą pertrauką, o prie broko ir įsivaizduojamo broko grįšime po pertraukos. Labas, Milda. Po pertraukos su Kęstučiu Dvarecku grįžtame į studiją 052-431-431. Kęstučiui savo klausimus užduokite paskambinę tiesiai į studiją, arba žinoma klausimą, arba komentarą, arba pastebėjimą parašykite mums mobiliojoje programėlėje. Kęstuti, jūs pertraukiau tuo met, kai jūs sakėt, kalbėjot apie broką. Tai kad mes labai dažnai jaučiamės kažkokį brokuotę vien dėl to, kad nesam tobuli. Tai vat iš tos praeities žiūrėdami mes matom, kad tokie patys netobuli ar dar netobulesni žmonės nugyveno visai garbingai ir visai didelių dalykų patyrė. Tai tas gali mus irgi padrasinti, nustot gėdinti savo ribotumų, jį slėpti vieni nuo kitų, ten maskuot, vaidint dievus, visažinius, visagalius, o būt nežinančių. Turbūt mes visi užaugom su tom patirtim, kuriem pasisekė ten kokiam seneliam ant kelių, tu esi apkabintas ir daugiau nieko nereikia, ir tu supranti, kad tik tie dalykai ir užsiskaitė, ir liko, ir kažkur įsigėrė labai giliai, ir duoda tą pamatinį saugumą. O tą galim duoti kiekvienas iš mūsų. Man kartais labai liūdna, kai žmonės pradeda galvoti, kad jie gali duoti tik tai, kas perkama. Kad aš tau galiu nupirkti namą, ar ten ką ten dainuosi žada, o ne, aš tau galiu duoti savo širdies tokių dalykų, kurių nėra prekybcentriuose, jie neįkainojami. Ir kiekvienas tą turim, jeigu tik išdrįstam gal peržengti savo gėdos kažkokius slenksčius ir būti atviresni vienas su kitu ir drąsiau įsileist, rizikuojant, aišku, pažeidžiamumu kitus arčiau savęs. Jūs kalbat, vartoja tokius žodžius, išdrįstame peržengti gėdos kažkokį slenkstį ir panašiai. Dabar aš pabandysiu, kadangi turėjau kelis klausimus paruošus, bet dabar man jie plakasi labai puikiai į vieną. Labai dažnai išvykę iš Lietuvos emigrantai, įsikūrė, jau susikūrė gyvenimus kitur, grįžę į Lietuvą, sako, va, čia kokia toksiška aplinka, čia kokia vat, nu, kaip vat, žmonės tokie nemandagus, pikti, nesišypsantys, tą patį užsienio svečiai sako, kaip mes čia nesišypsome, nors iš tikrųjų aš labai, labai linkus su tuo ginčytis, ar mes tikrai nesišypsome. Ir tie žmonės, kurie kritikuoja, vakar aš apie tai labai kažkaip staiga pradėjau galvoti, tie žmonės, kurie kritikuoja, jie niekaip neprisiema atsakomybės prie to, kad viena vertus jie patys buvo tokie, jie, na, išvažiavo jau į kažką sukurto ir perėmė tik tai, kas jau buvo sukurta prieš juos, ir tą labai lengva padaryti, kai tau nereikia kurti. Kita vertus, esame mes čia ir kaip jūs sakot, labai gėdijamės kažko, labai norim, žiūrim į vakarus, norim kaip ten, bet kažkodėl nekuriam čia patys to, ką lengva sukurti. Ir kaip jūs sakote, einame paprasčiausiu keliu, tuo dovanoju pirkimo, ką labai, nu, apčiuopiama ir lengva, santykinai lengva padaryti. Suskaičiuojama bent jau. Aš jums pritariu, mes turim su bendruomenė visada stovyklą, bičiulių dėka galim vieną savaitę praleisti prie jūros, ir dažniausiai, kai grįžtam po stovyklos, ten mūsų visi gyventojai ir stovyklos dalyviai ten apipila liaupsiais, kaip jūs čia suorganizavot ir kaip čia buvo nerealu. Ir mes visada, nu, turim gėdingai raudonuoti ir pripažinti, nieko mes čia per daug nedarėm. Šiaip iš principo viską jūs padarėt patys. Tik išdrįsot, gal sukūrėm sąlygas, gal padrasinom, gal savo pavyzdžių kažkokį toną uždavėm, bet iš principo visą tą gėrį, kuriuo jūs čia žavėtės, sukūrėt patys. Tai man irgi labai norėtųsi kažkaip prisidėti prie to pastebėjimo jūsų, kad pareiti savo kiemus, tai aplinkos mes nepakeisim, bet patys galim keistis, ir jeigu mes jau pradėsim šypsotis gatvėj prasilenkdami, tai jau gali būti tas garstyčios grūdelis, kuris galbūt ir visą maišymą ims ir užraugins kažkokiu nauju tuo požiūriu ir
turime, vat, kur jūs sakėt, sutinku, nesutinku, aš irgi galvoju, aš labai burbuluose gyvenu. Man atrodo, kad labai pasikeitė situacija ir labai gera, bet paskui išvažiuoju kažkur kitur ir net taip kažkaip sunku patikėti, kad vis dar toj pačioj... Čia Lietuvoj, čia Lietuvoj. Į regionus. Kažkur. Į regionus ar į kitas grupės žmonių, ne tai, su kuriais kasdien pasirenki būt, bendraut, kuriuos atpažįsti kaip bendrakeleivius. Tai kad skiriasi, aišku, skiriasi labai žmonių patirtis, tikrai yra visko, kur pavojinga turbūt nusišypsos, nes klaus, ko nori, ir kur kitur nemandagu nenusišypsot, nes ten... Tai mes tą kuriam, labai norėtųsi turbūt po vėlinių visų apmaščius mums brangių žmonių gyvenimus, kurių nieks iš mūsų nepaėmė. Ką gavom, tai gavom ir tai niekur nedings. Ir gal prisimt atsakomybę už tai, ką mums dovanojo Dievas, likimas per labai konkrečius žmonės. Ir tą augintą puoselėt, labai džiaugtis, didžiuotis, kartais apravėt nuo visų pikžalių, bet pripažinti realybėje esantį gerumą, už kurio auginimą, ką laistysim tas auks. Tai jeigu ten mes laistysim vien tą negatyvą, kad čia aplink viskas blogai ir patys surūgusiais ekspertiškais veidais vaikščiosim, tai to šviesos daugiau nebus. Bet jeigu mes prisimsim atsakomybę už tai, ką galim, ir darysim tai, ką galim, kad to šviesos mūsų santykį vienas su kitu bus daugiau, tai man atrodo daugiau nei pakanka. Kestuti, jūs kelis kartus pakartojote prisimti atsakomybę. Man atrodo, kad Lietuvoje žmonės dar labai nelinkę prisimti atsakomybės, o atvirkščiai. Labai dažnai jie dangstosi tokiu išmoktų bejėgiškumu. Tarp kitko apie temą, apie išmoktą bejėgiškumą, aš labai dažnai su įvairiais pašnekovais bandau pasižiūrėti iš įvairių kampų, nes, na, iš tikrųjų Lietuvoje labai gajustas toksai, ai, ką aš galiu, ne? Ai, ką mano balsas lemia? Man čia nieko nelemia. Rinkimai ir vėl eilinį kartą parodė, kad, na, lemia, kai kuriuose vietose lemia galbūt 7 balsai, kai kuriuose 31, kai kuriais atvejais 200 ar 500, bet tai jau yra apčiuopiamas skaičius, ne? Tai yra ne tūkstančiais, kurio mes galbūt, ai, nu ten kažkur, o 31 balsas yra labai, yra didelė, ar dvi mokyklos klasės, ne? Arba du kokie nors vaikų darželio grupės. Tai tas išmoktas bejėgiškumas, mes jo labai vis dar mėgstame prisidengti. Man atrodo, jis labai patogus, nes patogus, jis nereikalauja nieko keist. Tu gali jaukos poziciją tokio truputį kankinio veidų vaikščiot, savigailoj paskendęs ir toks nesuprastas ir nemylimas. Tai rinkimai turbūt daug ką parodė, man tai ką dar parodė šitie rinkimai, kad va tas atsakomybės vengimas, kad aš ieškau, kas iš išorės kaltas, kad aš gyvenu, kaip gyvenu. Ir aš tada ieškau, kas ateis iš išorės, įspręst mano problemų. Nu, nepykit mano iš ankstinių nuostatų kalėjimų, mano kažkokių išgyventų traumų, mano požiūrio saurumo, mano galiausiai kasdienių gyvenimo įpročių, nu, neįspręs, kad ir ką bei išrinktumėm. Tai tie tokie neadekvatūs lūkesčiai vis iš naujo ataidi, turbūt ir visur, kad aplinka, aplinkiniai kalti ir atsakingi už tai, kaip aš jaučiuosi, aplinka ir aplinkiniai atsakingi už tai, kad man kažko trūksta, tai man tas pareimas į savo kiemą, su pagarba savęs prieimimas ir atsakomybės su savo prisimimas, ir tada va tų daigų laistimas ir auginimas, kad nesame tokie neįgalūs, kaip kad norim kartais patogiai galvoti arba tame įstrikt, mums nereikia užkariauti pasaulio ar kažkam kažką įrodyti, bet mes galim savo kiemus tikrai gražiai apsišluoti ir juose gali visai gražių dalykų imti ir nutikti. Padarykime trumputę pertrauką, toliau po pertraukos šluosime kiemus. Labas, Milda. Pertraukos ir vėl sugrįžtame į studiją. Šiandien mano studijos svečias, bendruomenės aš esu vadovas, kunigas Kęstutis Dvareckas. Kęstuti, šiandien kalbame apie viską, kalbėjome apie vėlinės ir auklėtoja Zita klausia, norėčiau paklausti, koks jūsų požiūris į Helovino šventimą ugdymo įstaigose. Tėvai jauni ir atveda vaikus su persirengėliu kostiumais, vaišėmis moliūgais. Kaip išlaviruoti tarp tėvų ir darželio direktorės vertybinių nuostatų? Ir Zita priduria, dėkoja jums už jūsų pozityvą.
Ačiū labai už padėkas. Aš nežinau, aš neturiu vienareikšmiškos nuomonės. Aš girdžiu visas pusės ir jos kardinaliai skirtingos. Ir turbūt siūlyčiau žiūrėti paprasčiau ir jeigu ką darom žaismingai, o kiti dalykai yra rimti, ten kaip ir tos pačios visi šventi ir vėlinės, tai neturi ten būtinai būti prieš priešos. Tai aš asmeniškai nesvenčiu, nes man to nelabai trūksta, bet jeigu ten pas mane gyvenant ateina kokie vaikai dainuodami ten ir prašo saldainių, tai mielai pavaišinsiu ir nedarysiu iš to tragedijos. Tai man tos šventės netrūksta, man kažkaip, man gal patinka tas, vat, kaip sakė, šviesų jūra, man tas vaizdinys labai liko, tai man patinka ir ta šviesų jūra, ir tas vat, negeras oras, visai geras, nes gal labiau atitinka vidų. Toks kažkoks, tradicinis, toks, jau neatsiejama dalis. Toks poetiškai pasivaikščio, lapkričio pradžioj man norisi be tų moliūgų, bet jeigu kažkam reikia, kad būtų vienas vakaras su daugiau juoko ir saldainių, nedarant iš to nei kažkokių naujų apeigų, nei labai rimtai žiūrint, nei ten, tai nematau tragedijos. Kestuti, jūs dažnai kalbate apie tai, kaip priimti save, kaip savyje rasti drąsos mylėti save. Kodėl jūs, aš vat paskaičiau jūs keletą interviu su jumis ir jūs sakot, rasti drąsos savyje mylėti save. Ir aš pirmą kartą pagalvojau, kodėl jūs tame vartojate žodį drąsa. Na, kokios čia drąsos reikia, juk iš visur skelbia, tu tik eik, tu tik tai mylėk save, tu tik tai būk toks ten, priimk save ir taip toliau, taip toliau. Ir aš niekada nepagalvojau, kad šitame kontekste reikia vartoti dar žiūrėti į žodį drąsa. Aš nežinau, čia mes gal bendruomenė tai pavadinom, aš esu, tai kad aš esu toks, koks esu, taip kaip esu šiandien ir su tuo, ką jaučiu, su tuo, ko bijau, su tuo, ką patyriau, su tuo, ką išgyvenau ir tikrai yra tų patirčių ir tokių kertelių, kur mes paliekam po storo neigimų sluoksnio ar po kažkokio prietimo ir nenorim, kad tas išlystų virš arba primintų apie save ir duotų žinot. Tai va tos drąsos pažvelgti į save ir priimti save visą, ne tik tą paradinę pusę, kurią bando vieni kitiem rodyti, bet su visais randais ir nedarant iš to tragedijos, tai čia turbūt tos drąsos reikia ir ta drąsa gimsta bendrystėj, arba, nu, nežinau, aš visi jokauju, kai stoties rajone, ta mūsų bendruomenė, kai aš lėkiu vienas naktį iš kur nors, tai mane ten gali gazdinti net lapų šnarėjimas. Bet jeigu aš esu santyki, lėksim dviese, aš jau drąsesnis zuikis, aš jau galiu atsimerkti ir pažiūrėti, ką aš ten šnarau, ne suglaudęs ausis, ten greičiau bėgtų iš savo vartų, kur turiu susikurtą tam tikrą saugumą. Tai tas santykis su Dievu arba vienas su kitu man leidžia atsimerkti ir pažiūrėti į savo gyvenimą su visa jo patirtim, be kažkokių moralinių greitų vertinimų, juoda blogo, o kaip yra, kas atsitikė. Ir va ta drąsa mylėti save, man turbūt lietuviai baisiausias bruožas, kad mes mokam save ėsti ir vieni kitus, bet ir save. Jau jeigu nepasiseka, tai negana, kad iš išorės gaunam labai daug atspindėjimų, kad nepasiseka, tai dar patys parėję vakare save, kaip čia primušam iki galo jau, kad čia aš nevykęs dar kažką. Viskas gerai, vykęs, puikiai vykęs ir kodėl tu turi iliuziją, kad tau turi kas nors gautis, jeigu tu to niekada nesidaręs. Tai va ta drąsa net kartais atvirai kalbėtis, drąsa susitikt, drąsa pasakyti, ką jauti, nes tai yra irgi apie mane. Aš esu koks nors liūdnas ir ten mane kalbina, tai drąsa pasakyti, kad nesu aš hiper pozityvus, irgi yra drąsa. Ir tada iš to gali gint gražus pokalbį ir aš darbe pastebiu, pakartais būna atlikiu ten be nuotaikos ir kolegų tarpė pas mane, ten mūsų visai nemažas būrelis. Tai man reikia drąsos pasakyti, jeigu aš atvažiuoju tiesiog netakoja išlipęs, kaip sako liaudis, dar nežinau, kas vyksta, bet jaučiu, kad apsiniaukia viduj. Tai jeigu aš tai ištransliuoju, atvažiavęs viskas gerai, aš pamatau, kokį fainį mano kolegos. Kas arbatos pasiūlo, kas ten pasivaikščiot pakviečia, kas pabando užkalbint, nieks ten niekis nelenda su kažkokiais nereikšmingais dalykėliais, atsargiau jokauja kurį laiką, kol pas mane vėl ten prasisklaido debesys ir vėl saulė matosi veidą. Tai tas, kad žmonės yra žmonės ir jie labai faini. Jeigu aš ateinu ir vaidinu, kad aš čia dabar laimingas, pozityvus ir koks tik nori, tai mane ten gali būti kažkoks nekaltas klausimas taip išmuš, kad su perkūnijom prasidės lietus, pakeltų tonų ir ko tik nori. Tai va ta drąsa būt savim, pripažint save ir tada jau daryti tai, ką galim, vėl grįžtų prie to pačio. Kad niekada nėra taip, kad nieko negalim. Čia tokia
patokį aukos poziciją, rusiškai skamba labai graži, ta tokia auka, kad mes pasirenkam ir čia tada tokie kankiniai, arba niekada nėra, kad mes viską galim, nes irgi kartais ten žmonės išperi kažkokią bejėgystę situaciją ir tada puola nuo pirmanio, aš viską galiu ir stačia galva ir be proto ir, ir ten persidengia, persitempia ir trečiąjį jau tas viską galiu atsitrenkant kitų seklumų. Tai man va, tas kraštutinumai turbūt mane gazina, kad aš jau savo mintyse girdžiu, aš nieko negaliu, suprantu, kad jau mane neša į šoną arba kai aš viską galiu. Tai niekada nėra taip. Tiesa, mėgsta tą vidurio kelią kažkur per vidurį. Tai niekada nėra taip, kad aš visai nieko negaliu. Tai pripažinus tiesą apie save, aš galiu tada adekvačius sprendimus priimti. Aš tada galiu nepult į kažkokius, nežinau, susitikimus, kurie gali palaukti. Aš galiu paskambinti žmogui, su kuriuo man gera pasivaikščiot, pasikalbėti, išgirsti ir prasisklaido. Aš turėjau tokį bičiulį, gaila, kad per COVID-ą jis jau buvo pakviestas į dangų, tai jis guliojo paralyžuotas ir tik kaklą valdė. Ir jis bičiulis man buvo toksai, kur kai aš jaučiuosi truputį auką, nepaisant visko, kiek daug turiu. Jūs? Būna, irgi. Tai aš vis važiuodavau pas jį, išverdė jam arbatus. Su juo buvo gerai, jis visada namie, jis visada turi laiko, visada tavim labai džiaugiasi. Tu išverdi arbatus, pažiūri, kaip žmogus gyvena valdydamas tik galvą, kad jis bando ten mokintis, programuot, kad jis dirba kompiuteriu vieną akimis ir, ir tada pareinėt gal į mašiną, galvoju, kas pas mane ten buvo blogai, net neatsimeni. Ne, taip. Tas toks, toks labai giedras jausmas, jūs supranti, kiek daug Dievas man davė arba jis man davė per tuos susitikimus. Tai aš visada jau, jeigu jausdavau, kad neaukiasi, galvoju, o, puiki proga ir jį aplankyti, nes dažniausiai, kai viskas gerai, tai nelabai turim laiko dalykam, kurie iš tikrųjų geri. Kestutė, kalbėdamas apie mus, jūs pavartojote žodį kankiniai. Aš būtent anonce ir rašiau, kad mes ir kalbėsime apie tai, kaip nustoti kentėti dvigubai, kaip neimti kentėti iš anksto. Čia aš galėčiau tęsti ir tęsti, nes aš esu būtent tų dalykų čempionė, meistrė, jeigu kam reikia patarimo, kaip išmokti kentėti ir kentėti dvigubai, trigubai ir labai labai daug, tai prašom kreiptis į mane, bet iš tikrųjų juokas juokais, tas toksai vat kankinio na, rolė, mes ją perimam iš kartos į kartą ir juk dažnai mūsuose ir sakoma, ten nesijuoka, ne, nu čia tu ten ryte juoksiesi vakare, bus verksi ir panašus bauginimai. Pavyzdžiui, su tuo juoku, žinokit, iki šiol ne visai esu iš to išsivadaus, mane dar apima toksai, tokia negera nuojauta, ko aš čia labai jau įsilinksvinau, ajajajai, o mažau tikrai vakarė kažkas nutiks. Tai va tas toksai kankinio buvimo, kankinių tradicija, man atrodo, iš kartos į kartą pas mus eina. Ar įmanoma iš to kažkaip išsivaduoti? Tai aišku, įmanoma, ir man labai patinka, kai skaitai ir psichologiją, ar teologiją, ar ten kitų tikėjimų kažkokias patirtis, ar ten kokių meditacijų patirtis, beveik visur yra nu, bendri vardikliai. Tai šiuo vat, klausimu, tai tas čia ir dabar vardiklis. Kad yra tas įprotis arba grauštis dėl vakar dienos arba emigruoti rytą, na, kad vakare jau verksiu. Tai gerai, jeigu verksiu, bent jau būsiu pasijuokęs, jeigu vakare reiks nardyti po vaniniu, bent jau būsiu įkvėpęs. Tai va tas būt čia ir dabar turbūt vienintelė išeitis, kad jeigu mes įstrigė vieną koją vakar dienoj, kitą rytojų, mes ten tam įtampoj, tom špagatę ten kenčiam, bet nuo to nieks nesikeičia. Tai susigražint save į šiandien, susigražint save į čia ir dabar ir nustot gal žinot, kaip turi būt. Mes labai daug prisiklausę, taip pat ir turbūt iš visokių ekspertų bažnyčia. Čia irgi sakyčiau, kad kartais daugiau sau leidom negu derėtų, kad čia blogai, čia gerai, jeigu verki blogai, jeigu ten juokiesi. Taip, blogai, jo. Kas čia žino, kas šitas yra gerai. Priimti realybę tokiai, kokiai jinai yra, ir jinai, jeigu tikim, kad yra Dievas, tai jinai veda į gerą. Ir jeigu man iš tikrųjų liūdna, tai aš turėčiau iš tikrųjų ir verkti. Čia turbūt kita tema prie vėlinių kažkaip neša, bet man dažnai laido tenka ir aš žiūriu, kad labai bijom ir to jausmo, liūdesio, ilgesio klausimų. Tai dabar ten iš vis žmonės kartais tiesiai iš ligonės veža kremuot ir laidot, kad tik nematyt mirusio kūno nieko, dar kažko, nors tame yra kažkas gražaus, sakralaus. Ir net tas gedėjimas pozityvus, per jį mes gaunam tokių dalykų,
aišku, brangiai mokam, bet ir gaunam neįkainomų dalykų, kurie leidžia mums toliau bręsti, duoda naujų kažkokių savybių, išvalgų ir leidžia branginčią dieną. Kitaip, tai jeigu mes įskipinam, praleidžiam kažkokius sunkesnius etapus, tai mes tampam infantilus šiek tiek tokį paviršutiniški vartotojai, kurie laukia, kas čia ateis ir įspręs. Tai vis tiek pareiti čia ir dabar ir daryti tai, ką gali. Ir neės savęs. Man pradžiai, aš juokauju, man pakankamas uždavinys įsivardinti, kaip yra iš tikrųjų. Ne ką mano baimė sako, ne ką mano kažkokius požiūriai sako, kartais nukopijuoti, o kaip yra su manim arba man šiandien. Ir viskas, kai aš tai įsivardinu, sunkiausia darbo dalis jau atlikta. Kai aš pripažįstu realybę tokią, kokia jinai yra, jinai pasiūlo ir variantų, kaip su tuo būt, kaip tą išbūt arba kaip tą spręst. O kol aš ten neigiu realybę, kad nėra čia taip blogai, aš vis juokauju, nu, lietuviai tos tris jausmus gerai, blogai, normaliai, bet tikrai klausiu, kaip jauties ir ten matai, kad tvinksis milkiniai nuo įtampos ir sako, viskas gerai, taip normaliai, ramiai. Tu net nežinai, kad tas žodis ramiai turbūt reiškia. Bet jūs, matot, jūs sakot, kad, na, linkia neigti blogą realybę. O kaip yra su tuo, kad mes linkia labai kaip tik pesimistiškai viską matyti, kad čia yra viskas blogai, kad čia mes linkia labai mažai džiaugtis, ane? Na, kad ir smulkmenomis, na, kad ir o ir dideliais, gražiais dalykais. Ai, nu, tai kas čia smulkmena? Ai, nu, tai tu kažką pasiekė, ai, nu, kažkaip man čia pavyko. Ir netyčia. Netyčia, kažkaip čia, žinai. Net ir kaip, man gavosi, jo, iškepė į skanų pyragą. Nu, tai ai, tu, čia, o, bet jau jeigu, čia tikrai ne toks, o jeigu jau tokį iškepčiau skanų. Tai aš tai tikrai jums pritariu, kad tikrai pats su tuo savyje kovoju, kad man pasakyti pastabą yra natūralu. Man reikia pastangų įsikąsti savo liežuvį ir neskubėti su išvadom. O pasakyti komplimentą, man ir kompleksai trukdo, raudonis išmuša. Tai aš juokausiu, sakau, aš ir mokyklą baigiau žinodamas, kad visuose dalykuose aš esu nepakankamai geras. Nu, nei vieno dalyko, kur ten jau aukštumos. Tai tik žinau, ko nemoku. O nežinau, ką moku, kur mano stiprios pusės ir kur ta, taip pat ir turbūt darbe, vat, su kolegom aš kartais juokauju, sakau, man reikia, aš net telefone buvau pasirašęs priminimus, kad juos girti, kad pačiam pastebėti ir įsisąmonintą gėrį, kurie jie savo buvimu kūrė. Nes jeigu tu tik sakai pastabas, tai po mėnesio atrodo, kad tas žmogus tik tai problemas kažkokias turi, bet iš tikrųjų tos problemytės yra tokia smulkmena lyginant su tuo didžiuliu stebuklu, kurį jis daro, arba Dievas, kurį daro į rankomis. Tai tikrai to tokio pagarbos realybė ir tiem daigam mes kartais ilgimės ten tuo žolų girių, o patys mindom gilės, tai ta prasme leisti ir džiaugtis tais daigais, ten neturi, nu, jūs sako, ten nepersodinu žausų, neištrauksi. Gerbt augimą, duot savo laiko ir visai vyksta dalykai. Aš jums minėjau ir prieš laidą, mes, pavyzdžiui, dabar švesim net 15 metų mums bendruomeniai. Ir pradžio gal nešvest, pagalvos, kad puikuojamės, išlaidos papildomos, stresas papildomas. Bet paskui atėjo dabar toks laikas. Ne, mes norim švest. Mes norim patys atpažinti ir pasidžiaugti tuo, kur vau. Nei neplanavom, kad taip nueisim, tiek įvyks, tiek patirsim. Ten yra ne vien šviesus puslapiai, ten yra visai tokių sunkių lygčių, kurias kartu spręsdami tikiu, kad paaugom. Man pačiam buvo nelengvi metai praeiti, tai aš nustebau, kad mano komanda yra ta, su kuriais galėčiau ir frontą. Kad tai nėra tik bendradarbiai, kad tas drąsa kažkaip kartu būt sunkiose ribinėse situacijose taip suartina, arba net tikiuosi giminės neklauso, bet man kartais artimesni, nes aš juos geriau pažįstu ir žinau, kad sunkiais momentais galiu daug tikėtis. Tai daug žmonės turi savyje to resursų, žiauriai daug. Ir tik nežinau, kas per įsikalbėti, išgirsti, patirti dalykai, kokius kompleksus mums suformuoja, kad mes bijom. Būt taip, kaip būnasi, bijom daryti tai, ką galim, nes būsim vertinami, nes nuvertinami, pervertinami. Ta prasme, aš ir pavyzdžiui, kai jūs kvietėt galvoje eit, neit, nes visada bus kažkokių komentarų, tas amžinai eterį ieško jam ten. Bet pagalvau, vidaus klausiu, noriu ar ne tokio pokalbio, nes turbūt ką nors kitą veikčiau ir nereflektuočiau savo dabarties. Noriu ir einu, o kiti turi teisę visokiom formom vertinti ir nuo jų vertinimų schemų jiems priklauso, jo būsenos, jų gyvenimas, mano gyvenimas nuo to neturėtų labai baisiai priklausyti.
Kestuti, jūs esate rašęs apie savęs nebranginimą. Mes pradėjom kalbėti apie meilę sau ir kaip gali atrasti tą meilę sau. Va dabar aš suprantu jūsų tą drąsą mylėti save, atrasti meilę sau. Bet kaip mes galim kalbėti apie meilę sau, jeigu mes savęs net nebranginame? Tai gal mes net savęs iki galo ir nepažįstam, gyvenam tame, ką kiti apie mus žino, ką kiti apie mus pasakoja ir bandom tą pasakojimą kažkaip nerealybę keisto, tą pasakojimą kažkaip formuot. Tai nežinau, aš labai didelių receptų vėl apart santykių. Man labai svarbu santykis su Dievu taip, kaip aš jį suprantu ir man tos pamatinės tiesos, kad aš nesu savo paties nusavybė, esu paties Dievo sukurtas. Ir stebuklas, nepaisant to, kad jo nepriimu, gėdinuosi, nepažįstu, ignoruoju, bandau kažkaip perdaryti kartais, perlipdyti tai, kad Dievas sulipdė. Ir aišku, santykiai su žmonėmis, kuriuose aš gaunu patvirtinimą. Ir mes gerenkamės, su kuo leidžiam laiką ir su žmonėmis, kurie duoda patvirtinimą apie dalykus, kurie yra geri ir jeigu jie ūktels, tai galbūt pikžolė mažiau vietos liks. Ačiū Jums, Kestuti, už šiandienos pokalbį, ačiū už visas išvalgas. Šiandien mano svečias buvo bendruomenės Aš esu vadovas, kunigas Kestutis Dvareckas. Bendruomenė, dar tik taip trumpai priminsiu, bendruomenė Aš esu šį sekmadienį švenčia 15 metų jubiliejų. Taip, ir švesim iš visos širdies, nuo 3 pradėsim ir baigsim, kada baigsim, bus ir konferencijos, ir gospel koncertas ir mišios ir kas tik nori, tai Žvėryno bažnyčiai nuo 3 mes švenčiam. Kas eisit pakeliui, užeikit, būsit mūsų dovana. Puiku, tai linkiu Jums gražaus jubiliejaus, gražios šventės. Šiandien aš su Jumis jau atsisveikinu, susitikime ir kitą pirmadienį. Aš tik tai trumpai priminsiu, kad visus Labas Milda laidos įrašus galite rasti YouTube ir Spotify platformose. Ačiū Jums, kad esate kartu ir iki. Labas Milda.